Simnas tapo nesėkmingo eksperimento auka. Simnas šiandieną laikai socialiniuose tinkluose yra svarbiau nei jūsų, mėly rinkėjai, problemos. Ir jo žengliai didesnės nei ši apgriuvusi Simno autobusų stotis. Todėl aš ir mano komanda sakome, Simnas turi žydėti. Simnas turi žydėti, todėl Simne visą laiką bus tik pavasaris. Simne turi nelikti kamščių, todėl Simne įreiksime 3 žiedus, nes fūros čia nenustoja važinėti. Todėl mano mėly rinkėjai. Aš Simne įreiksiu autostradą, nuo Krokialaukio iki Simno iki Krosnos. Simne turi atsirasti naujų darbo vietų, todėl Simne būtinai pastatysiu bedrionką bei spirito variklą. Simno centre nėra saugu vaikščioti, todėl aš su komanda įreiksime pėsčiųjų perėją, kad Simne iš centro galėtumėte perėti link ambulatorijos. Simne nesustosime vien tik kavos aparatų, Simne įrengsime ir užkandžių aparatą. O svarbiausia, išrinkus mane ir mano komandą Simno meru, Simne neliks politikų, kurie jūsų mėly rinkėjai negirdi. Todėl svarbiausia, Simnas turi žydėti.